Sveiki, Lietuvos nacionalinės bibliotekos YouTube kanalo žiūrovai ir bičiuliai. Vėl kviečiame susipažinti su išskirtine knyga ir jos autore rubrikoje Nacionalinės bibliotekos ekspertai rekomenduoja. Šiandien su jumis sveikinosi aš, Ina Mužienė, ir mano pašnekovė Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto klinikinės psichologijos katedros profesorė Danutė Gailienė, kurios knyga, ką jie mums padarė, Lietuvos gyvenimas traumų psichologijos žvilgsniu, šiandien ir pristatysime. Labą dieną. Sveiki. Jūsų tyrimų sritis klinikinė psichologija, traumų ir krizių psichologija, suicidologijos tyrimai. Šalia to jau keletą dešimtmečių analizuojate ir Lietuvos piliečių patirtas traumas, kylančias iš praeities mūsų šalies istorijos. Antrasis pasaulinis karas nusinešė ir pražudė daugybę Lietuvos gyventojų. Dalis išvyko, pasitraukė, dalis buvo ištremti, žuvo, buvo nužudyti getose ir koncentracijos stovyklose, žuvo miškuose. Dvi viena po kitos sekusios okupacijos ir 50 metų sovietinės priespaudos paliko gilų randą visuomenės audinyje, kurie regis, šie randai regis vis dar matomi mūsų kasdienybėje, kultūroje, visuomenės psichologinėje sveikatoje. Savo knygoje, apie kurią šiandien ir kalbėsime, jūs kalbate apie tai, kaip praeities traumas traktuoja traumų psichologijos mokslo kryptis. Kita vertus analizuojate, kaip šie išgyvenimai veikia visuomenę, visuomenės atmintį bei žmonių gyvenimus šiandien. Paliečiate istorinės atminties temas. Ši knyga nėra nauja. Dar 2008 metais Tito Albo leidykla išleido pirmąjį šios knygos leidimą. O štai šiais metais, 2021, pasirodė antrasis. Taigi man ši knyga, perskaičius ją, asmeniškai paliko labai gilų įspūdį. Tarsi trumpas įvadas į traumų psichologijos kursą, susidantis iš paties traumos sampratos paaiškinimo ir skirtingų tiek Lietuvos gyventojų, tiek kitų šalių istorinių kolektyvinių traumų aptarimų. Taigi, pradžiai gal galėtumėte papasakoti, kaip ši knyga ir tyrimas gimė, koks buvo sumanymas pats pirmasis? Nu jo, tas pradžias gal nėra taip lengva atpinti, nes kažkaip klostėsi. Gal čia kelis dalykus reikia pasakyti. Vienas buvo, jūs paminėjot, kad mes Vilniaus universitete užsiemam jau daug metų tikrai suicidologiniais tyrimais, savižudiško elgesio tyrimais. Ir kai tik buvo galima, kai mes tik prie duomenų galėjom prieiti, pamatėm, kad Lietuvos savižudybių rodikliai yra labai, labai dideli, kad tai pasidarė sovietmečių, istorija prieš karį Lietuva nebuvo, šalis su daug savižudybių. Ir nu, visą laiką buvo toksai klausimas, kas čia yra, bet kas, kur čia yra tas pagrindas, kad šitokia tokia visuomenės būklė, tokia savidestrukcija. Tai toks kirbėjo visą laiką platesnis klausimas, kur esmė, kur yra šaknis. Ir paskui kitas dalykas buvo svarbus, kad nu, mes, kaip, ypač kaip klinikiniai psichologai, tai mes matėm ir per sąjūdį, ir po nepriklausomybės atgavimo, kad yra nu, tikrai yra šitų istorinių lūžių padariniai. Pradėjo visuomenėje plisti, kaip čia pasakyti, visuomenėje rastis labai daug liudijimų, kai tik tai tiesa buvo galima sakyti, tai žmonės ir pradėjo sakyti tiesą, pradėjo pasakoti savo patirtį, savo išgyvenimus. Ir kažkaip pradėjo matytis, kad mes visuomeniai neturim žodžių, kaip tą įvardinti. Yra tokia buitinė emocinė kalba, ta kalba tiem, kurie nukentėja, jiem skauda, jiem norisi sakyti ir sakyti, o tiem, kurie nenukentėja, jaunimas, jau jiem pradėjo atsibosti. Ir aš atsimenu, kai aš dirbau su studentais ir prie tų temų istorinių traumų prieidavom,
tai jie pykdavo, jie sakydavo, ai, jie atsibodo. Nu, žodžiu, buvo aišku, kad čia kažkoks turi būti žingsnis, kažkoks turi visuomenės diskursas atsirasti, ką mes čia tyrinėjame, kaip tai įvardiname, kaip apie tai kalbam. Ir tada atsimenu, mes turėjom tokį dalykinį kontaktą su genocido centro direktorė Dalia Kuodytė. Ir aš kažkaip irgi išsitariau, kad nu, man kaip pikta, jūs sėdite va toksai centras, jūs turėtumėte tyrinėti tuos trauminius padarinius, nieko jūs nedarote. O jinai lygiai taip pat man atsakė, o dieve, aš irgi taip pat galvoju, kad reikia būtinai tyrinėti, bet nėra kam imtis. Ir va iš tokių pokalbių gimė tas mūsų pirmasis projektas. Tada mes vykdėme didelį projektą, tada čia va Evaldas Kazlauskas dirbo, Vėjūnė, buvo ta, nu, visa mūsų grupė. Ir tas tyrimas buvo apie represijų padarinius, politinių kalinių, tremtinių, nacijų, kūnų, žodžiu, visų represuotų žmonių tyrimas. Tai va tokia buvo pradžia. Labai įdomu iš tikrųjų. Viename interviu pasakojate, kad lietuviškiai traumos psichologijos tyrimai prasideda dar Napoleono laikais. Apie tai užsiminate ir knygoje truputį. Kaip dabar minėjote, kad traumų psichologijos pats terminas ir apibrėžimas iš tiesų buvo Lietuvoje tik tais atgavus nepriklausomybę pradėtas labiau diskutuoti, bet visgi jisai kito ir knygoje daug pasakojote apie paties termino pokytį ir visuomenės suvokimą. Savo knygoje aprašote ne vieną traumuojančią patirtį, gal galėtumėte truputį plačiau papasakoti, su kokiomis traumomis būtent Lietuvos istoriją mes susidurėme per šios ar nuo Napoleono, ar paskutinėsias traumas, kurias patyrėme. Nu jo, čia labai įdomus tie istoriniai dalykai. Traumų psichologijai ir tie istoriniai dalykai ir visuomeniniai procesai yra labai svarbus dėl to, kad traumos negali įveikti, traumos negali tyrinėti, jeigu jinai nepripažinta. Jeigu nėra traumavimas pasibaigęs, jeigu ir toliau vyksta karai, kankinimai, persekiojimai, tai kaip gali tyrinėti, vyksta baisus gyvenimas. Ir taip pat trauma turi būti pripažinta. Turi būti pripažinta, kad buvo traumavimas, yra nukentėjusieji, yra vykdytojai. Tai čia tik tai mėginu pasakyti keliais sakiniais, bet iš tikrųjų, va tą, ką jūs užsimenate, ta istorija traumų tyrinėjimo ir tos disciplinos susiformavimo yra tikrai dramatiška, tikrai kova specialistų ir nukentėjusiųjų, kova už tai, kad būtų pripažinta, kad įvykdytas ten didelė neteisybė ir didelės skriaudos. Tai čia nėra savaime supranta, ypač jeigu mes pagalvosim apie politinį aspektą. Tai ir dabar matom komunizmo nusikaltimai pripažinti, lik nepripažinti, kokia vyksta politinė, istorinė kova už tai, kad būtų įvardinami nusikaltimai. Tai tas yra labai svarbu, štai istoriškai mes tą žinom. Nu, tas su Napoleono karais, tai čia yra mūsų atradimas, mes labai didžiuojamės, kad Vilniaus universiteto bibliotekoje yra profesoriaus Franko raštai, 14 tomų medicinos veikalo, ir ten jisai aprašė atvejus, kuriuos jis pats matė ir pats kaip medikas gydė, būtent Napoleono karų padariniai čia Vilniuje ir visuomenė jis aprašė kai kurių psichosomatinių lygų plitimą ir individų aprašė kai kuriuos. Tai mes, kai radom tą faktą, nu tai pradėjom jį, kaip sakyti, ir į tarptautinį bendruomenę tyrėjų kelti, kad daug anksčiau randame, nes traumų paminėjimai yra ten iš pirmo pasaulinio karo, na, dar truputį anksčiau, bet iš to laiko nebūta, tai mes pretenduojame, kad Vilniaus universitete dar anksčiau specialistai įvardino būtent trauminį poveikį tokių. Tai nežinau, ar aš jums sakiau, ką jūs klausėte, nu tą istorinę tokį. Su kokiamis jūs knygoje iš tiesų gan aiškiai išskiriate tas trauminės patirtis, su kuriomis susidūrė Lietuvos istorija, tai gal galim akcentuoti klausytojams tas mūsų patirtas traumas. Taip, tai mes pradėjome tyrimą nuo, kaip sakiau, represuotų žmonių. Mes manėme, kad jeigu jau prasideda Lietuvoj
teisingas laisvas gyvenimas, jeigu Lietuvoje jau yra įvardinta, kad buvo okupacijos, buvo neteisybė, yra nukentėję ir yra prisitaikę, tai mes turime visą tai tyrinėti, įvardinti, aptarti ir panašiai. Ir atrodė logiška, kad kas labiausiai nukentėjo. Aišku, tie žmonės, kurie specialiai buvo persekiojami, kankinami. Tai kai mes pradėjom tyrimą, didelė sėkmė buvo tai, kad Lietuva jau buvo priėmusi įstatymą. Lietuvoje 97 metais priimtas įstatymas dėl apie nukentėjusius nuo okupacinių režimų. Čia turime galvoje Lietuvos tris okupacinius režimus, tai reiškia pirmoji sovietų okupacija, tada nacių okupacija ir tada antroji sovietinė okupacija, kuri tęsiasi labai ilgai. Ir šitame įstatyme yra įvardinta kriterijai nuo sovietinių ir nacių okupacijų, kokie žmonės yra nukentėję, jie yra gavę nukentėjusiojo statusą, tam tikras kompensacijas gauna. Tai moksliniai tyrimai, tai čia yra lobis, auksas. Tai, kad yra, nereikia tau atrinkinėti tyrimo grupės ir įrodinėti, kad čia būtent ta tikslinė grupė yra oficialiai, pagal oficialius valstybinius kriterijus, yra sąrašai. Dar kas mums labai svarbu buvo, kad tie žmonės nesieja dalyvavimo tyrimę, jie nesieja su galbūt kompensacija. Daugelį šalių, kur tokie tyrimai buvo atliekami, tas yra klausimas. Ar jūsų tyrimo dalyviai nepadidina savo kančių, gal jie tikisi kompensacijų, tokių visokių niuansų yra. Pas mūsų šito nebuvo. Jie jau yra įvardinti ir jie iš mūsų nesitikė kažko dar papildomo. Ir dar didis dalykas buvo, kaip tyrimui, kad yra sąrašai, sąrašuose daug žmonių. Ir mes, kaip mokslininkai, galėjome rinkti, vadinam, atsitiktinę imti. Tai yra, sutarėm, kad iš sąrašo kviečiame ten, ar kas penktą, ar kas dešimtą, aš net nebeatsimenu. Ir jeigu tas atsisako, tai sakant, žodžiu, atsitiktinė imtis. Tai čia moksliniam tyrimui yra didelis pliusas. Tai mes visą tai galėjom padaryti. Tai žodžiu, mes tyrėme, sakau, tuos konkrečiai nuo nacijų ir sovietų okupacijų nukentėjusių žmonės. Ir tik paskui pradėjo matytis, kad turim sudėtingesnį vaizdą. Paskui sekė viens po kito mūsų tyrimai ir duomenis, kurie pradėjo rodyti, kad šitų 50 metų gyvenimo okupacijos sąlygom ignoruoti negalime, kad tai žmonėm kažką labai smarkiai padarė. Ir tas kažką padarė, nebuvo taip lengva nei apčiuopti, nei įvardinti, nes, kaip sakiau, trauma, konkretus traumavimas, jis pripažintas traumuotų, jis pripažintas represuotų, taip ir tada tyriam, turim instrumentus, žinom, ko ieškom ir panašiai. Tai va tas kitas dabar etapas, aš jau čia nesileisiu gal taip smulkiai, bet kad pradėjo tiesiog va, tuose tyrimuose, kuriuos mes vykdėme, rodytis, kad ir tie kiti žmonės taip pat yra paveikti. Taip, jūs ir savo knygoje, man regis, užsimenate apie tą gal labiau mums istorikam žinomą sovietinio žmogaus kūrimą, kai sovietinė sistema bando sukurti tą vienodą žmogų ir kuris atitiktų visai Sovietų sąjungai vieną naratyvą. Iš tiesų, istorikai dažnai mėgsta naudoti tą, analizuodami kultūrinius, socialinius reiškinius po sovietinės sistemos griūties, referuodami į posovietinis žmogus, posovietinis mentalitetas. Ir žvelgiant į jūsų knygą, aš matau ir sąsajų ir šiandienoje. Ji vis dėlto perleista tik dabar ir norėčiau paklausti jūsų, kokius šių patyrimų pėdsakus būtent vat sovietmečio ir sovietmečio griūties jūs matote mūsų šiandienos visuomeniai praėjus ir po knygos išleidimo jau kone 13 metų ir po tyrimo. Ar matomas kažkoks pokytis visuomenėje, kokį matėte 2008-aisiais, o koks jis yra šiomis dienomis? Tai viena vertus taip, yra didžiulis pokytis. Mes kiti. Mes pasikeitę, mes daug laisvesni, daug gyvesni, visuomeniai įdomesnė, įvairesnė. Aš vis dar iki šiai dienai turiu įprotį. Mane nepaprastai džiugina visokie
nu, visokios individualybės. Kai aš išgirstu, kad žmonės turi kažkokių ypatingų, nuostabių hobių arba pomėgių, ten, ką žinau, vienas papūgas kolekcionuoja, kita ten, kuo keistenybė didesnė išgirstu, tuo mane tas labiau džiugina, nes aš visada sakau, už tai kovojame. Mes kovojame už tai, kad būtų įvairovė, kad žmonės galėtų pomėgius pasirinkti, kalbėti, ką jie nori, pasaulėžiūrą savo pasirinkti. Mes už tai kovojom ir mes to daug turim. Mes vis tik tai esame gyva, demokratinė visuomenė ir aš žinau, turime įtampų. Tai aš girdžiu, kad ir istorikai kartais sako, kad na, jūs čia sakote, kaip gerai, kad daugia balsiškumas yra, kad ir apie istorinę praeitį kalbame įvairiai ir įvairiais kampais, įvairias nukentėjusių grupės liečiate. Nu, kažin, ar čia yra tikrai geras rodiklis, ar čia nėra taip, kad visuomenės skilimo, nesutarimo rodiklis. Aš kol kas linkusi manyti, kad viskas gerai. Viskas gerai, dar nėra taip. Iškyla visokių marginalų, tokių primityvių žmonių ir grupių, bet jūs pažiūrėkit, nu, jie neturi ateities, jie vis tiek kažkaip amortizuojasi viskas. Vis tiek tas bendrasis diskursas, nu, vis tiek tokios sveikstančios visuomenės. Kitas dalykas, kas labai svarbu, kad per tą laiką, aš tai iš vis nustebau, kad ta knyga kažkaip sulaukė vėl iš naujo interesų, iš naujos kartos, man atrodė, jau man čia kaip ir adakta, jau atlikta ir atlikta, jau buvo kiti darbai, yra kiti darbai. Nebuvo tada labai didelio rezonanso, matyt, ne visai dar laikas buvo visuomeniniai sąmoniai, nežinau. Tai, bet nuo to laiko yra kiek darbų įvykę, vat jūs minite istorikus, istorikų visa plejada yra, kuri ir sovietmetį, ir postsovietmetį tyrinėja, yra nu, kitų mokslininkų, kurie tyrinėja sociologų. Ir taip pat yra, nu, tos vadinamas kultūrinės reprezentacijos, yra jau kūryboje, yra jau mene, ir teatre, ir kine, ir knygose, ir va parodos, kokios įdomios vyksta. Reiškia, refleksija yra tokia ir kultūrinė. Tai va tas įvairovė to, kaip čia pasakyti, praeities reflektavimo, praeities įvertinimo irgi yra didžiulis turtas visuomenės. Va tas ir daugiabalsiškumas ir įvairovė. Tai labai, labai, labai gerų dalykų yra įvykę. Dabar ar liko, o taip. Šitokie dalykai taip greitai nepraeina. Ir ar likę, žinoma, kad sovietinio mentaliteto reliktų randame, išgirstame. Įtarumo, dviveidiškumo, kategoriškumo, tikrai taip. Ir paskui, vat kaip aš vis užsimenu, kad atliekant tos tyrimus pradėjo aiškėti, kad nu visi nukentėjo. Taip, mes iš pradžių, kai darėm pirmąjį tyrimą, tai buvo represuoti žmonės ir palyginamoji grupė. Palyginamoji grupė tai ta, kurie nebuvo represuoti, kurie tiesiog gyveno. Pasirodo, kad prisitaikymas prie režimo irgi turi savo kainą. Ir dabar, kai tyrėme toliau, tai matome, kad dalis represuotų žmonių ir jų palikonių sveikesni yra, už kai kurios nenukentėjus. Sveikesni tie, kurių šeimose yra įvardinta tiesa, kur šeimose yra žinoma šeimos istorija, kur jaunesni žmonės tapatinasi su šeimos istorija. Ir, žinoma, ir tuose šeimose visko yra, individuo lygmenį, taip sakant, yra visokių istorijų ir visokių dalykų, bet mes čia kalbam nu, apie tokias tendencijas visuomeninės, o šeimose, kur kaip tik kažkas neįvardinta, slepiama, nežinoma, nesidomima, kur žmogui jo tapatybė ne visai aiški ir jisai bijo ją domėtis, pasirodo, kad tai irgi neša. Tokį, nu, psichologinį krūvį ir yra padariniai. Tai žodžiu, čia tai labai įdomu žiūrėti į tą vaizdą, kuris skleidžiasi, kad
traumavimas buvo sudėtingas, ilgas, nu va tie lūžiai ir galų gale po nepriklausomybės atgavimas irgi buvo didžiulis visuomeninis lūžis ir didžiulis iššūkis. Tai jeigu mes kalbame apie savižudybių rodiklius, tai jie pakilo dar daugiau negu sovietmečių. Tai gali sakyti, aš tai juokauju, kai kolegos klausia, kas čia pas jūs pasidarė, kad taip pakilo savižudybių rodiklį. Aš sakau, tada mes pradėjom tyrimus. Vilniaus universitete mūsų tyrėjų grupė kaip tik tada įsikūrė. Tai va, ir rezultatas. Tai čia tokie, žinai, juodi juokai, bet iš tikrųjų mes tik tada galėjom pradėti dirbti, nes tik tada tie duomenys nebebuvo slapti. Tai ir tie rodikliai rodo, koks tai iššūkis visuomeniai buvo. Ir įdomu, kad dabar va eina knygos, jau jaunų rašytojų, jau visa eilė tokių knygų, kurie patys bando apmastyti savo vaikystę, savo gyvenimą. Aš ir buvau pasiruošęs būtent tokį klausimą. Tai klauskite dabar, nes aš nukalbėsiu ten, kur man vedasi, o jūs neskite ten, kur reikia. Mo paroda, pavyzdžiui, skirta 90-iesiems, jinai iš tiesų sulaukė labai daug refleksijų ir teigiamų, ir neigiamų, kai kurie kritikavo dėl sovietinės nostalgijos. Man asmeniškai ta paroda labai patiko ir dabartinė Mo muziejaus paroda skirta Vilniaus miesto gyventojų traumoms būtent karo metu iš tikrųjų iškelia tas panašu, kad naujoji, jaunoji karta, dabartinė karta bando surasti tą santykį su tomis traumomis ir apmastyti būtent praeities patyrimus. Ar čia galėtų būti, ar šitoje knygoje, pavyzdžiui, jaunoji karta galėtų surasti kažkokius atsakymus, būtent kaip suvokti tas praeities traumas, kaip suvokti tėvų traumas, ar senelių netgi, ar mūsų karta paveikia tos istorinės traumas, kurių mes jau galbūt nejautėme savo pačioje jausenoje ir patirime tiesiogiai. Nu, aš manau, vienas atsakymas tai yra šitas antras leidimas. Dievas mato, aš nei piršto nepajudinau. Manęs visiškai nedomino tokie dalykai, kad man reikia kažkokią savo senas knygas pakelti. Iš kažkur radosi tas susidomėjimas ir tik paskui, kai aš pradėjau matyti tas kalbas, aš supratau, kad va tiem jauniem suaugusiem kaip jūs tikrai įdomu, kad žmonėm rūpi ir laisvos demokratiškos šalies žmonės yra neužguiti, neįbauginti, jie ir klausia drąsiau ir tokiu nu, atviresniu žvilgsniu į viską žiūri, bet jie nori žinoti, kas aš esu, iš kur aš ateinu. Dabar, kad toje knygoje galbūt jie randa, tai aš tikiu, kad tai mano ir tikslas toks buvo. Aš kai rašiau, tai galvojau apie studentus savo, galvojau apie tos žmonės, kuriem tai gali būti įdomu. Ir mano pagrindinės, nu, to, kaip ir intencija buvo, aš mačiau, kad mes padarėm jau labai įdomių tyrimų, kad yra labai įdomus tie rezultatai. Bet man buvo svarbu, nu, kažkaip ir iš tų suicidologinių tyrimų, ir iš traumų tyrimų. Man norėjosi, nu, kažkaip kompaktiškai sudėti į kažką ir paduoti. Ir paduoti pirmą, nu, sakau, aparatą, kaip tai kalbama, kokia čia yra terminologija, už tai ir pavadinimas yra traumų psichologijos žvilgsnė. Tuo aš norėjau pabrėžti, kad čia yra vienas žvilgsnis. Vat mes šiuo žvilgsniu, kai pažvelgėme į Lietuvą ir jos istoriją, mes galime pateikti tokių dalykų. Bet tai ten buvo visokių spekuliacijų su tuo žodžiu, ką jie mums padarė. Tai buvo tokių balsų, kurie sakė, nu, tai čia aukos kultą propaguoja. Nu, tai gerai, laisvė, nu kas kaip nori, tas taip gali diskutuoti, bet intencija buvo būtent pateikti šitą kampą ir pakankamai, nu kaip sakyti, atsakingai akademiniu atžvilgiu tiesą ir svarbiausius dalykus ir taip pat pateikti, kad tai būtų nu, žmoniška, kad būtų skaitoma, kad žmonėm būtų. Tai va tokia buvo mano intencija, kad kaip, nu, kaip tai kalbama, kokiais žodžiais ir kokie čia reiškiniai, apie kuriuos galima kalbėti. Tai aš nežinau, man atrodo, kad kai kuriem žmonėm, kaip čia pasakyti, kartais aš jaučiuosi suprasta. Aš jaučiuosi, kad kai kurie žmonės taip ir priima, tą ir randa, tai kas čia autoriui nėra malonesnio dalyko, kaip pasijusti suprastam. Tai aš tikrai dažnai jaučiuosi suprasta. Tą aš ir norėjau padaryti.
Iš tiesų šita knyga, jinai yra tikrai lengvai skaitoma ir manau, kad suprantama dideliai daliai visuomenės, kuri ieško atsakymų, domisi, galbūt net nėra skaitę nieko apie traumų psichologiją, toks tikrai kaip įvadas, kaip trumpa informacija ir pirmam žvilgsniui tikrai įdomi ir kitos jūsų knygos monografijos straipsniai iš tiesų yra papildo būtent šią knygą, jinai tiesiog gali būti pirmasis žingsnis. Ir dar norėčiau jūsų paklausti ir knygoje truputį užsimenate ir apie emigracijos tematiką, būtent traumas, kurios išaugo iš migracijos ir pokario migracijos, kuri sukrėtė ir Lietuvą. Viena iš skirtinių knygų, kuri man regis atliepia būtent ir jūsų knygoje kalbamas problemas apie migraciją, tai yra manėme, kad kai grįšim 18 pokalbių apie pasitraukimą į vakarus 40-44, kurioje kalbama būtent apie priverstinę migraciją, kurioje patalpinti tiesiog interviu padaryti su žmonėmis, kurie jau augo, gyveno išeivijoje, bet pasitraukė iš Lietuvos. Ir jūsų knygoje kalbama apie būtent migracinės traumas ir gal galėtumėte truputį plačiau apie tai papasakoti, ar tyrimai toliau vystomi šitoje srityje, kuri gal man asmeniškai yra iš tiesų įdomi, nes tyrinėjau išeivijos istoriją. Aš labai džiaugiuosi, kad tokių kaip jūs yra. Aš labai džiaugiuosi tada, kai aš tą, žinau, ten tiesiog atskira skirelis yra, taip, ir pavadinimai išėję negrįžti. Taip. Nors tos knygos dar nebuvo. Žodžiu, man buvo tuo metu, kai mūsų tyrimai vyko, kai šitie darbai vyko, tuo metu apie išeivius kalbėti kaip apie nukentėjusius buvo tiesiog blogas tonas. Nu, dar to, nu, amerikonai dar nukentėjo. Nu, maždaug toks buvo tonas. Nu, tikrai. Ir tą galima suprasti, taip kaip ir su holokaustu. Daug yra priežasčių, kodėl holokausto procesus Lietuvoje mes tik dabar pradedam vis drąsiau ir drąsiau reflektuoti, žiūrėti į tą baisybę. Irgi buvo įvairių priežasčių, dėl ko vieni bijojo, kiti nedryso, treti spaudė. Vis tiek yra procesai tokiam dalykam kažkaip nu, ir laiko, ir visuomenės raidos kažkokie etapai, kai pradeda dalykai vykti arba ne, jeigu šalis nelaisva, pasižiūrėkim už sienos ir pamatysim, kaip gali nevykti, kaip vis daugėja neįgimo ir ne jūs pagalvokit, kaip visuomeniai tai yra kenksminga, kaip baisu gyventi žmonėm, kurie vis mažiau ir mažiau begali sakyti tiesos, girdėti tiesos. Jeigu kas mėgina tyrinėti tiesą, sakyti, jie nukenčia, oficialioji versija vis stipresnė ir stipresnė pagrįsta melu, neįgimu, tai čia kaip žmogui nesveika mele gyventis, gali kurį laiką ten kažką laimėti, gauti, bet iš principo nesveika žmogui gyventi mele, taip ir visuomeniai, žiauriai nesveika gyventi mele, dvigubume, apgaulė, tai tas, taip, tai tas vyksta. Mano asmeniniai tyrimai yra iš Lietuvių išeivijos istorijos daugiausiai. Viena iš skirtinių knygų, kuri man regis atliepia ir traumų emigracijos patirtis iš trauminės perspektyvos yra manėm, kad greit grįšim 18 pokalbių apie pasitraukimą į vakarus 1940-44, kurie sugulė interviu būtent apie iš Lietuvos karo metu ir pokario metais pasitraukusius žmonės. Jūsų knygoje iš tiesų yra keletoje vietų kalbama apie migracijos traumas. Gal galėtumėte truputį plačiau apie tai papasakoti ir ar šie tyrimai toliau yra tęsiami? Tai aš labai džiaugiuosi, kad jūs šitą knygą paminėjote. Mano akise jinai irgi yra viena iš pirmųjų ir tokių labai solidžių leidinių apie priverstinai pasitraukusių žmonių patirtis. Tai kai aš rašiau šitą knygą ir sutapimas, aš juos skirelį tą pavadinau išėję negrįžti, o paskui knygą žmonės pavadino manėm, kad greit grįšim. Tai va čia tragedija ir yra. Aš apie juos labai galvojau, apie išeivius.
tragedija ta, kad jie nenorėjo iš Lietuvos trauktis. Tai buvo priverstinis pasitraukimas ir taip jų į Sibirą nevežė. Tai todėl Lietuvoje tuo metu nebuvo tiesiog vos neblogas tonas kalbėti, o apie jie dar nukentėjo. Gyveno savo taikiai Amerikose ir visur. Tai toks primityvus buvo supratimas, bet psichologinių žvilgsnių visiškai aišku, kad už tų biografijų yra dramos, nuoskaudos ir va, iš dalies ta knyga tą parodo, nes jinai labai gera mano nuomonė. Ir taip pat aš džiaugiuosi, kad tyrinėjimai, nu va, džiaugiuosi, kad jūs domitės, džiaugiuosi, kad atsiranda, nors jų nėra daug. Mano nuomonė, vangokai vyksta va, ta refleksija tos išeivių patirties. Nu, bet vis tiek jau mes irgi pripažįstam, kad tai irgi buvo ir traumos, dideli iššūkiai, ir suluošinti gyvenimai, kai kurie sugebėjo išgyventi. Ir, nu, žodžiu, tos istorijos labai vertos ir istorikų, ir psichologų, ir visų dėmesio tikrai. Nes iš tiesų emigracija ir dabar yra ganėtinai opi problema. Tai tiesiog dabartinė nėra priverstinė, pasirenka žmonės, kad nori išvykti. Nu kaip ir, bet irgi galima žiūrėti, kas yra banga dabartinės emigracijos. Vis tiek pradžia tai buvo po nepriklausomybės, tai buvo po lūžio, kai daliai žmonių tiesiog nežinia buvo ką daryti. Nu, ta prasme priverstinė, kad nu, beveik valgyti nebebuvo, reikėjo kažką daryti. Tai žinoma, ne taip, kad ten, žinai, santvarkos baisios ir tu negrįši kitos sąlygos, bet kiekvieną kartą emigravimas kartais yra džiugus dalykas, jeigu ten į džiugę situaciją pakliūni ir žinai, bet kada gali grįžti ir grįžta. O kitas dalykas, jeigu tu šiaip, jeigu galėtum čia normaliai kurtis, nesirinktum to, bet visokių tų likimų, tai jie verti dėmesio. Ir aš sakau, aš džiaugiuosi, kad tos temos ateina ir į tyrimus jos ateina. Yra svarbus dalykai. Gerai, tuomet čia bus mano paskutinis klausimas. Labai ačiū Jums už pokalbį ir už tikrai šiandienos aktualijų ir istorinių diskusijų kontekste ir kultūrinėme lauke. Jūsų knyga iš tiesų, manau, kad ras puikia vieta ir atgims naujiems tiražams. Ačiū Jums labai. Ačiū ir Jums.